Dėl slidžios kelio dangos automagistralėje A1 įvykus eismo nelaimėms šįryt kelionės į Vilnių tapo kiek ilgesnės. Kai kuriuose atkarpose eismas buvo sustojęs, vairuotojai buvo nukreipiami aplinkeliais, formavosi kelių kilometrų spūstis. Vairuotojas sako, kad ryte čia kelias buvęs tarsi stiklas. Kelias, kai veidrodis stiklus buvo, važiavau, žiūriu prieki, fūra pradėjo mėtytis po kelią. Nu ir aš automatiškai pradėjau lėtinti, kai tik pradėjau kausti ant kalniukas, pradėjau lėtinti ir žiūriu, viskas tapo nebevaldomas autovežis. Į dešinę, į kairę ir viskas. Spaudžiu ir tą gazą, kad ištiesint, nebeįmanoma buvo. Taip ir gavosi. Nenukentėjot? Ne, viskas gerai. O čia kažkur dar kas nukolė. O kaip kitas, kiti automobiliai? Nieko. Tik tai aš va vienas gavos, kad autovežis susigalaužė, susigadino. Mašinos nieko kitos važo? Ne, viskas gerai, mašinos dėvėtos. Viskas kaip ir gerai, nieks nenukrito krovinys. Tai dabar jūs galite važiuoti ar... Ne, laukiu sunkvežimą. Jūsų mašina nevažiuoja? Automobilis susikūrė, bet stabdžiai neveikia. Nu, šlangos, kai nutrūko ir viskas. Serviso reikia. Kelių priežiūros valdymo centre ekranuose galima matyti realią situaciją keliuose, kokia yra dabar. Šalia manęs yra kelių priežiūros atstovas Petras Džervus. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, tai kur dabar yra blogiausia ar sudėtingiausia situacija keliuose, kur vairuotojams reikėtų tokio didesnio atidumo ir atsargumo? Turbūt būtų sunku išskirti kažkokią tai Lietuvos teritoriją, kur būtų jau taip ženkliai sunkiau yra. Greičiausiai būtų galima vertinti pagal kelių būklę, tai išskirčiau, kad dabar blogiausia situacija be abejo yra rajoniniuose mažo eismo intensyvumo keliuose, kurie yra prižiūrimi pagal žemesnį priežiūros lygį. Tai ten be abejo, ten ir iškritęs sniegas, ir už vakarykštės lijundros dar turi savo įtakos, ir važiavimo sąlygos iš tiesų nėra labai lengvos. Tiek, kad galime pasidžiaugti, kad nepaisant nieko eismas visur vyksta, važiuoti galima, tik labai norėčiau įspėti visus vairuotojus, kad tie keliai iš tiesų dabar yra, nėra labai saugų, sakykime taip. Žiema yra žiema. Šiandien ryte net keliose atkarpose automagistralėje A1 buvo eismo įvykių, buvo sustojęs eismas, apsunkintas eismas. Vairuotojai pasakojo, kad kelio danga buvo tarsi stiklas. Kur buvo, kodėl buvo taip sudėtinga ten nuvalyti kelius? Matote, jie negalima sakyti, kad jie buvo nevalyti. Jie buvo ir nuvalyti, ir jie buvo paberti, bet... Paryčiui, kada pradėjo kristi temperatūra ir buvo tas ganėtinai stiprus vėjas ir dar snygis toksai, iš tiesų galėjo kai kuriuose vietose susiformuoti slidesni kelio ruožai. Tam įtakos turi be galo daug faktorių. Tai ir pati geografija, tai yra reljefas, tai yra drėgnesnė vieta, tai yra temperatūros kai kurie kritimai, nes kaip nekeista, kai kuriuose vietose temperatūra tiesiog nedidelių atstumų skiriasi 1 ar 2 laipsniais, o kada apie 0 viskas vartos, tai yra labai aktualu. Aš negaliu atsakyti taip konkrečiai priežasties, kodėl taip atsitiko, tik tai be abejo apgailestauju, kad tokie įvykiai įvyko. Iš kitos pusės, tai mes irgi atkreipėme dėmesį į tokius įvykusius įvykius ir stengiamės tą savo tarnybą kelių priežiūrą tą pakreipti taip, kad tų įvykių būtų kiek galima mažiau. Iš tikrųjų, čia valdymo centre priimami ir gyventojų skambučiai, ar ne, kur vairuotojai pasakoja apie situaciją keliuose, tai kokie yra jų pranešimai? Ne visiškai tiksliai, visumoje skambučius priima Lietuvos automobilių kelių eismo info centras ir visus tuos skambučius, kurie susiję su konkrečiai kelių priežiūra, jie perduoda mums. Na, įvairių čia tų skambučių būda, jų be abejo žiemą žymiai daugiau negu. Šiandien daug. Daug. Šiandien aš jau peržiūrėjau nuo ryto atėjusius skundus, tai jų buvo 143. Tai kaip pusiai dienos, tai iš tiesų yra didelis kiekis ir jie yra lokacija po visą Lietuvą. Be abejo, ten, kur sąlygos blogesnės, jų būna daugiau. Pagrindinis skundas yra slidi kelio danga ar apsnygę kelių? Taip, dabar pagrindinis skundas yra slidu nevalyta.
yra taip. Ar, na, logiška tikėtis, kad tokiu oru visur būtų tas kelias labai geras? Matote, kiekvienam žmogui skauda ten, kur skauda, ten, kur jis gyvena. Ir žmonės, kurie neišvažiuoja, sakykime, iš savo kažkokių tai sodybų, kur yra tokesnės nuo pagrindinių kelių, jiems iš tiesų nėra smagu ir aš juos pilnai suprantu, kai reikia važiuoti į darbą iš viso nežiūrėtų kelių. Nes prioritetus mes privalom išlaikyti, vis tiek pirmiausia yra valomi ir barstomi aukštesnio eismo intensyvumo keliai, magistraliniai keliai, krašto keliai ir tik po to jau mes nusileidžiame iki rajoninių kelių. Tai numatyta yra ir sutarties su užsakovu, su Lietuvos automobilių kelių direkcija. Bet sakau, žmogus skauda ten, kur skauda. Kokios dabar yra pastangos ir pajėgos dedamos keliams prižiūrėti? Pajėgos dedamos visos, sakykime, taip dirba nuo 200 iki 300 mechanizmų keliuose, kai toks oras. Priklausomai, na, kadangi per visą Lietuvą, kai kuriuose galbūt lokacijos jau ir mažiau reikia, kitur dirba pilnų pajėgumų, o suvartota medžiaga jau vien tai pasako, kad mes iš tiesų dirbame intensyviai, tai per pastarąją savaitę mes išbarstėme 10 tūkstančių tonų druskos. Tai nedaug, tai mažai kaip 150 vagonų, jeigu taip jau vizualiai įsivaizduojant. Tai yra 20% mūsų turimų atsargų. Ačiū labai Jums už pokalbį, o vairuotojams, kurie šiandien planuoja keliones ir dar kažkur ruošiasi važiuoti, reikėtų įspėti, kad, na, turėtų prisiminti, kad dabar yra žiema ir reikia nepamiršti papildomo atsargumo.